Penktadienio naktį ciklonas pasistumės į pietus. Lietuva bus jo šiaurės rytinėje dalyje. Danguje atsiras pragiedrulių, bet palis dar daugelyje rajonų. Kiek įkyresni lietus numatomi vakarinėje šalies pusėje. Penktadienio dieną situacija keisis menkai. Vyraus debesuotas dangus. Palis didesnėje šalies dalyje. Rytinių krypčių vėjas bus gana nestiprus. Artimiausią naktį Alytuje ir Vilniuje bus 12, Kaune ir Klaipėdoje 13 laipsnių šilumos. Penktadienio dieną Alytuje ir Klaipėdoje numatoma 18, Kaune 20, Vilniuje 19 laipsnių šilumos.